Apskritai, kodėl tau patinka bėgioti? Bėgimas savotiškai brandina, jisai moko disciplinos, ištvermės ir tu bėgdamas išmoksti klausyti savo kūno. Pats tas klausymasis aplinkos ar aplinkinių yra labai svarbus gyvenime. Ir bėgimu taip pat išmoksti išmest save iš komforto zonos, tu būni diskomforte ir tai turi savotiško žavesio. Kodėl tu nori bėgti per naujuosius? Tu gali kažkur eiti, kažkokį plotą, vakarėlį, su draugais būt, kodėl tu nori būtinai bėgti? Tai nėra mano pirmi naujieji, kuriuos sutinku sportuodamas. Aš turiu tą tokį įsitikinimą, kad kaip sutiksi naujus, tai praleisi ateinančius. Tai bėgau šiais metais, bėgsiu kitais metais, vėliau plauksiu ir todėl. Tai, mintis yra tokia, bėgam 4 valandas, 1 valanda, 66 anglys, 2 valanda, tas pats 3 geliukai po 20 anglių, 3 valandą dedam anglis ir kofeiną, dar anglių vieną ir paskutinę valandą 4 startuojam su dideliu pakeliu kofeino ir mažų anglių. Ir just in case you need a little bit extra, you have this in your pocket. Tada būtinai druskos tabletytės, just in case koja nukristų. Emergency blanketas, jeigu susilaužytum koją, reiktų laukti pagalbos. Ir kuprinytę viską susidėti. Gertuvėlę ir 2 litrai vandens. Tau bus sunkiau bėgant viską pamesti? Žinok, dar sunkiau be vandens einant bėgti. Tiesa? Gerti reikia, o per naujaką kur tu sustosi užsipildyti? Tai nematau navigacijos. Nežinau, kur važiuosim tos lygis. Bet žodžiu, man reikia bėgimo striukytės, paprastos ir pažastis kvapuotų. Ir būtų plona, kompaktiška. Yep. Too small. Tai didelė. Čia tai nebėgimas. Sąmonė kažkaip. Gerai važiuoju. Oh, wow! Striukės negadom. Teks bėgti su to, ką turim. Nu ką, šiandien bėgsi? Jep. Reikia kažkaip. Sniego yra. Minusiukas lengvas. Kažkaip 10 laipsniuko žada. Tai va didžiausias klausimas, ar neužšals vanduo pūzlį per 4 valandas. Tai matyt reikės pakuotis po kuprinę, po striukę. Kuprinę pasikišti, kad biškį šilumos nuo kūno paimti, bet jeigu atšals, žinai, ant kūno tas vanduo bus, tai plaučių uždegimas garantuotas. Kaip sekės bėgti? Easy.